Nori žinoti, kaip įregistruoti užsienyje sudarytą santuoką? Tau ir tavo sutuoktiniui reikia turėti asmens tapatybę patvirtinančius dokumentus ir užsienio valstybėje išduotą santuokos liudijimą. Jei vienas iš jūsų yra išsituokęs ar našlys, svarbu žinoti, kad jums taip pat bus reikalingas tai patvirtinantis dokumentas. Dokumentus galite pateikti civilinės metrikacijos skyriui Lietuvoje, Lietuvos Respublikos ambasadai ar konsulatui užsienyje internetu, prisijungus prie metrikacijos paslaugų informacinės sistemos www.renkuosilietuva.lt. Rask visą tau reikalingą informaciją vienoje vietoje.